Vilniuje nuo legioneliozės mirė vyras. Mirtis fiksuota dar gegužės 5-ąją. Paaiškėjo, kad Vilionis gyveno Justiniškių rajone, daugiabutyje. Liga užkrečiama įkvėpus pavyzdžiui iš dušo tekančio vandens garų. Legioneliozė dauginasi žiemos temperatūros užsistovėjusiame vandenyje. Tiesiog geriant tokį vandenį užsikrėsti neįmanoma. Prieš metus protrūkis fiksuotas Kauno mieste ir rajone. Dėl legioneliozės mirė 3 asmenys ir dar 4, kuriems nustatyta ši liga. Tačiau mirties priežastys pripažintos kitos.